Considering where you usually drive, which makes more sense? An off-road vehicle or the quintessential on-road vehicle? The all-wheel drive cross-country. Decide for yourself. Taigi ruošiuosi važiuoti į techninę apžiūrą ir aš tikrai žinau, kad aš jas nepraeisiu iš pirmo karto, tokia ta realybė, vien dėl to jau, kad išėmiau priešrūkinį ir neturiu ko jo pakeisti. Štai ką radau nuėmęs priešrūkinį. Tipinė jų bėda, jie yra žemai apačioj, bamperis atsimušė į kokį kupstą ir jisai perlūžęs yra keliose vietose. Taigi vertinus naudotų dalių kainas, tikrai nusprendžiau nevargti ir nelituoti šitos priešrūkinės. Pasiliksiu stikliuką, jeigu kada prireiktų, bet šiaip jisai tinka nuo paprasto V70. Taigi į technikinę važiuosiu be vieno priešrūkinio. Na, be abejo, tai nebus vienintelė priežastis. Tai galim pažaisti nedidelį techninės apžiūros bingo. Pabandykime pataikyti bent 5, ne taip ir gerai skamba, kad tiek daug iš viso jų gali būti, bet pradėkime nuo susidėvėjęs eiliam blokai priekyje apačioje, skysčių prasisunkimas variklio gale, duslintuvas paveiktas korozijos, žibinto apiplovimo įtaisas neturi valytuvo, gali būti ir toks. Jeigu būti labai priekabiam, tai galinių posūkių lemputės turbūt bus praradusios savo geltonai apvalkalą, nes manau, jo šviečia šiek tiek balsvokai, bet čia akies prietaisas jisai toksai būna kartais ne visai objektyvus. Mes kai kurie esam geltonikai, tai tas pats priešrūkinis žibintas, bent jau viršutinė variklio pagalvė. Ir be abejo šis keistas veidrodėlis, kuris nėra labai blogas, na aš jau užsakiau jo pakaitalą, bet įdomu, ar praleis ar ne. Na ir kas įdomiausia, dalykai, apie kuriuos aš dar nežinau, nes vienas naglas prancūzas užėmęs mano garažą neribotam laikui, tikiuosi liaudės pasipriešinimas jį įveiks ir mes jį iškrepštysim iš ten. Na taigi užteks spėliot, varom į technikinę. Štai mano didelis ilgas Volvo gedimų sąrašas, kurį šį kartą man labai maloniai sudarė techninio apžiūrų centras. Ir atsimenu tą bingo pradžioj, tai yra vienas geras kabliukas, kurio aš automobilio ekspertas nesitikėjau iš tikrųjų. Buvo tiesiog skirtingai interpretuotas vienas žodis čiate broken. Estam prieš parduodant man šį Volvo, jie sakė, kad transfer case is broken, tai taip supratau, kad tiesiog neveikia centrinis diferencialas ir valio viskas. Pasirodo, tą reikėjo priimti daug labiau tiesiogiai ir štai kaip tai atrodė iš tikrųjų. Taigi tam sąraše taip, yra, kad galiniai posūkiai yra per balti, aš to šiek tiek tikėjausi, bet ne tik dėl to techninė apžiūra nepraeita. Žiūrim viską iš eilės. Pradžiai, kai aš žinau, kad atvažiuoju priešrūkinę, nes sakiau, atvažiuoju pralaimėti šitą technikinę, tai man kontrolierius sako, tai ko tu čia iš viso važiuoji? Vidury apžiūros kontrolierius apsirtė, tu ką tu čia man kalbi, čia gera mašina, viskas čia veikia, stabdžiai važiuoja puikiai. Iki kol jis jos nepakėlė ant stendo. Na, bet dabar prie sąrašo. Stabdžių jėga, viskas tvarkoj, su teršalais viskas irgi gerai, netgi žibintai sureguliuoti, veidrodžiai netiesioginio matymo įtaisai, taigi tai yra šis veidrodėlis ir taip, vienas iš 5 bingo jau yra. Posūkio rodiklių ir avarinės signalizacijos žibintai atitiktis nustatytams reikalavimams. Žibintas jos skleidžiamos šviesos spalva arba ryškumas, žibinto padėtis išdėstymas, ženklinimas netitinka nustatytų reikalavimų, dešinė priekis kairė, priekis dešinė, galas kairė galas. Labai įdomus būdas pasakyti, kad lemputė šviečia per mažai geltonai. Antras punktas į mūsų bingo. Priekiniai ir galiniai rūko žibintai būklė ir veikimas. Trečias bingo punktas, bet šitas labai lengvas buvo. Toliau, pakaba, lankstinės pakabos jungtis, lankstai pernelyg didelis lanksto lankstinės jungties elementų sudėlimas, klibėjimas lankstinėje jungtyje. Dešinė, priekis, kairė, priekis. Čia irgi galima sakyti, kad jau yra kelintas. Ketvirtas bingo punktas, kol kas visus iš eilės. Važiuoklė ir prie jos tvirtinami mazgai, transmisija, guolio korpusas sutrūkęs arba netvirtai pritvirtintas. Čia nėra bingo, čia buvo tas toksai radinys,
Tai yra tiesiog išlaužtas gabalas diferencialo. Įdomu, kas ten tiksliai įvyko. Toliau transmisijos konstrukcija pakeista neleistinai arba perdirbimas netitinka nustatytų reikalavimų. Ir štai tas užrašas nėra kardano galinio. Jis ant nepakelto automobilio labai sunkiai matosi, o kai jo nėra, jo iš vis nesimato, tai... Na, juokas juokais, bet jo, nėra kardano. Šitas turbūt bus vienas sudėtingesnių sąrašo punktų. Kaži, kaip man seksis įgauti, nes nežinau, kiek šitų AVD V70 yra. Kabina ir kėbulas, kiti vidaus ir išorės įtaisai. Skarda bakelio, sutinku. Kita tarša, skysčio nuotykis. Čia pro tą išlaužtą diferencialą bėga. Ir einam į antrą puslapį, kuriame parašyta, kad netitinka reikalavimų. Na ką, iš dalies ir geriau nei tikėjausi, bet ir bus ką veikti. Šiek tiek ir gaila, kad bus daugiau ką veikti nei norėjau, nes čia turėjo būti ta mašina pagaliau, kurią pasidarysiu ir su ją tiesiog susivežiosiu kraną iškelti Citroeno variklių ir pagaliau jį ištrauksiu iš davės. Bet dabar aš biškai įstrigau, nes aš negaliu pats susiremontuoti iš tos mašinos, kol neištrauktas Citroenas. Tai man reikės imti kitą mašiną, kad sutvarkyti Citroeną ir šitą varyti pirmą. Arba reiks varyti į servisą.